sausio 16. Vienuoliktas greičio ruožas. Esam kažkur netoli Fimbala miesto. Ir dabar radom startą, nors važiuosim dar į finišą, kuris yra už kiek maždaug kilometrų. Ruožo šiandien dalyviam, nebeatsimenu, gal 203 kokio kilometrų, kažkas to. Ir startas labai įdomus, tokiam kanjoniukų iš karto sustartuoja. Tik tai mes jau kadangi vėluojam, tai tik tai sunkvežimis greičiausiai ir matysim startuojančius, tai irgi įdomu. Neutralizacijos punktas. Dalyviai atvažiuoja iš tos dykumos. Jie šiandienos, tarp kitko patikslinu, šiandien yra apie 280 km greičio ruožas. Jie čia, iki čia jau būna įveikę apie 220 km. Tada vadinama tokia neutralizacija, tai yra jiems sustabdomas laikas. Čia yra refresh zone vadinama. Tai pagrindė motociklistai būna. Joje yra ir medikas. Čia bičiai gali atsigerti, suvalgyti šokoladą, čipsą ir panašiai. Ir už 100 metrų jiems po, man atrodo, gal 20 minučių kažkas tokio pulso yra duodamas iš naujo startas. Ir jiems iki finišo lieka apie 50 km šita dykuma krūminga. Ir ten, va, tolumoj, iš tikrųjų matosi finišas. Tai jie padaro tokią milžinišką 5 km kilpą. Ir tada grįžta. Tai Benas jau čia pravažiavo neseniai, Antanas jau pravažiavo, turėjo ir Vaidas pravažiuoti, bet žinau, kad Vaidas šiandien reikalų turėjo sulaužytą vairo traukę. Tai rezultatai bus pasigadinės, bet gal kaip nors, viskas bus gerai.